Ta prasme, pirmą turiu pasistiprinti, kad galėtume eiti į mano kambarį, jums tada viską nupasukoti ir parodyti, nes tam biškį reikės energijos ir šiaip. Tvarkiausi, žiūrinėjausi turbūt kokias 2 geras valandas. Bet galiu pasidžiaugti, kad beveik visus daiktus nuosekliai peržiūrėjau, sužiūrėjau, pasidariau analizę nuo A iki Z. Tai tos jau ant širdies ramiau. Ant širdies ramiau, taip. Tuo pavalgau ir eisim prie sudėtingosios dalies. Nu ką? Turit klausimų? Turbūt, kad jo. Neišsiplėsiu, bet reikia čia trumpai papasakot, ką čia aš pasidariau. Tai čia yra mano sąrašas. Apranga, turistinė įranga, elektronika ir kita. Tai išdalinau apranga, turistinė įranga, elektronika ir kita. Tai aprangos iš dalies turiu kaip ir viską, žymėjau viską 3 spalvom. Žymėjau mėlyną, žalią ir raudoną. Žalia vadinasi, kad tą daiktą turiu ir su tuo daiktu aš keliausiu į šalį. Mėlyna reiškia, kad turiu, bet dėl rėmėjų turbūt daiktas keisis į naujesnį modelį, į kitokį modelį, arba bus tas daiktas, bet kitoks su kitu logotipu. Todėl susižymėjau, kad turiu ir dėl viso pikto aš galėčiau su juo keliauti, bet jeigu rėmėjas norės, tai tą daiktą pakeisim. Ir raudona, tai žinoma, ko aš neturiu. Tai čia to raudono nėra labai daug. Tai daugiausiai mėlynos spalvos dominuoja aprangoj, nes ten, kur ir bus rėmėjų logotipai ir panašiai, tai vieni dalykai nesikeis, kiti keisis, tai labai viskas minimali, 2 šortai, termo rūbai, vaikščiojimo kelnes, neperšlumpantis rūbai, apatiniai, kepurės, šilta, vasarinė, džemperis, kojinės, nu, nei daug, nei mažai, kažko čia neišėjus pakeist, vieną striukę čia nais tik šiaip užmečiau dėl vaizdo, bet viena bus nuo lietaus, o kita bus pūkinė, tai bet pūkinės neturiu. Tai tas taip, avalinė bus vieni kedai, kiti laipiojimo batai, dėl laipiojimo batų nežinau rimti šitus, kuriuos ėmiau į Dunojų, nu šiaip jie gan tvirti, ir ant jų dėtųsi katės, arba kažkokius kitus žiūrinėsiu, nu tai irgi dar tokių yra neaiškumų. Kas liečia turistinį įrangą, žinoma 70 litrų kuprinė, į kurią viskas susikraus, stengsiuos. Kas tikrai nebus iš šito, tai nei palapinė, nei miegmaišis nekeliaus, ta prasme keliaus kita palapinė ir kitas miegmaišis, kur realiai sutaupysiu tiek tūrio, tiek svorio vos ne 2 gubai ar 3 gubai. Tai dabar tiesiog dėl vaizdo pasidėjau, kad nu, aš turiu tuos daiktus, tiesiog bus kiti modeliai. Kilimėlis bus turbūt tas pats iš Dunojaus. Jisai dėl to, gal jis nėra pats šilčiausias tas Robins, bet jisai yra labai mažiukas. Žinoma, jisai nėra pats prisipučiantis, lyginant prieš termorestą ar husky, bet nu, ta prasme, dydis visai kas kita. Todėl turbūt teks praeiti šitus ir neimti, imti paprastesnį, bet mažesnį. Virtuvėlė, podukas, ciklopas, 2 žiebtuvėliai, vienas camelbackas, vienas gertuvė su filtru, klijai, power tape'as, peilis, karabinai, gumos su karabinai, su kabliais, rankšluostukas, zipai. Nu ir kuprinė. Čia tas, kas liečia mano turistinį įrangą. Ką pasižymėjau, tai šakutė, šaukštukas ir apskritai valgymo įrankius aš juos turiu, bet imsiu turbūt kad titaninius, nes nublemačkai. Kai aš Serbijoje sutikau šveicarus ir jie turėjo ant vieno karabiniuko šakutė, peilis, šaukštukas, nu tokia lengvi ir tokia malonus rankui. Žinoma, ten kaina jau kita, bet ir svoris mažas ir malonus, nu kitas visiškai lygis, tai galvoju, reikės imti tuos. Ką dar galvoju, tai vaikščiojimo lazdas pasimti. Na ir elektronika, beveik viską turiu. Raudono, tai čia daugiausiai laptopas, kurio aš neturiu, ta prasme, kalbu apie obolį, apie maką.
Dar šiandien vienas kitas niuansas, bet elektronika tai iš dalies va šitas visą lentynėlę. Gal atrodo daug, nežinau, bet šitas visas drono komplektas susikomplektuos į tą tašiuką. Čia laidai skirtingų tipų, GoPro, baterijos, Fuji baterijos, šitie pakrovėjai, USB. Laikikliai GoPro ant galvos, ant kepurės šitas visai fainas. Tas klempas toks žiauriai stiprus ir galiu užsisekti ant kepuraitės priekio. Lipdukai, gal ant mašinos, kažkur nežinau. Biški laikiklių, filtrai, inverteris, 220 adapteriai, powerbankai, Garmin OS, išorinis hardas, atsarginės dalys, propeleriai, nu, iš dalies viskas. Biški atminties kortelių, mikrofonai, jeigu kažkas atsitiktų, reikėtų pasikeisti. Nu, ir čia daugiau kažkokios tokios stebuklingos elektronikos nėra. Iš dalies tas pats, ką ir į Dunojų bendrai paėmus visą įrangą, tai jėmiau daugiau. Jeigu kalbėtume apie Dunojų, dar šitą dėžę reikėtų visą paimti. Nes ėjo ir saulės panelės, ir sausi krepšiai, ir kirvukai, ir peiliukai, ir daugiau įrangos, jau nekalbu apie vandens talpas. Todėl į Čilę stengsiuos kompaktiškiau, bet iš kitos pusės man reikės visą šitą dalyką daiktus nusiskraidinti, tai irgi čia bus reikalų, taip kad nežinau, nu užbaigiam tą visą reikalą ir kitą. Medicina čia tokia viena kita smulkmenėlė, tai knygutė, žemėlapis, medicina, kurią reikės truputį atsinaujinti, šepetukai, pasta, gumos, kad savo treniruotis. Tai dabar ką reikėtų šiaip padaryti, žinoma dar tą visus tos raudonus punktus, kurie yra, kurių dar tų daiktų neturiu, reikia juos užsipildyti ir kad jie degtų žali. Visų pirma tai, o visų antra, tada reikėtų visus daiktus pasverti, nes kiek žinau, registruotam bagaže tradiciškai būna 23 kg, o su savim gali turėti nugaros kuprinėje 8 kg. Plius tu dar gali turėti kažką rankoje. Pavyzdžiui, mes kai skridome į Namibiją, Afrikoje, tai turėjom registruotą, turėjom kuprinę ir aš, pavyzdžiui, neturėjau kur dėti mėgmaišio. Tai aš mėgmaišį tiesiog rankoje turėjau ir kai ten tas skeneris važiuodavo, tą mėgmaišį numet ir vėl jį pasiėmė, tai jis taip ir niekur neprisiskiria, tai va gali tokį kažkokį sunkesnį arba mažiau didesnį tūrį turinti daiktą gali su savim pasimti ir nelabai kažkas turėtų kabinėti. Tai prie ko aš lenkiu, kad man reikės visus šitus daiktus, nu tie labai dideli atrodo, jie bus mažesni tikrai. Visą šitą turėsiu sukompaktuoti arba į lagaminą, arba taip kaip mes darėm į Namibiją. Tai tiesiog pasiėmėm turginį krepšį, tie žinot, kur būna tokie baziniai, gariūniniai, ten kur nežinau, 100 ar ten 200 litrų, toksai rusiškos tipos, kur toksai tara didžiulė su užtrauktuku. Tai mes taip darėm, jį prigrūdom, dar viską užvarėm tą lipnę juostą, foliją, plevelę ir pridėjom jį į registruotą bagažą. Tai ką aš galvoju, gal būtų visai protinga, kad stengtis maksimaliai sutalpinti 70 litrų kuprinę. Aš manau, jie tikrai nemažai tilptų visko. Ir ją įdėti, tarkim, į tą tarą, į tą maišą turginį. Ir dar kas netilpo ant viršaus. Užsekt ir tada viską su plevelė apsukti. O elektronika, brangiausius dalykus, nežinau, kas daug, gal nežinau, gal mėgmaišį ar dar kas nors, kas galėtų keliauti su manim, tai čia jau į kuprinę mano nugaros. Ir gal kokį vieną daiktą ten, ar palapinę, nusižiūrėjau Husky palapinę, ten 1,2 ar 3 kg lengvutė, mažutė, aišku, kaina didelė, bet, nu, vien dėl skrydžių turiu imti lengviausius dalykus. Turiu imti jau tą labai aukštą kategoriją. Tai aš taip galvoju, sutalpintuos visus daiktus ir skraidintis, nes jeigu tiesiog į paprastą lagaminą, tai, manau, gali būti man sudėtinga sukiščiau visų pirma šitą, taip kad jinai yra 7 litrų, jinai čia yra tuščia, tai vien jau jos matmenys yra visiškai tokie
nenormalus. Dabar prasme, jei kažką įkišti jau sudėtinga, geriau į ją kišti. Ir tada jį bandyti kaip registruotą stumti, apvaryti plevelę ir žinot, kad čia nais viskas kaip ir ok. Gal jūs turite kažkokių minčių vadėl, dėl pačio siuntimo? Buvo, aišku, ta idėja, kad bandyti gal tiesiog surinkti visus daiktus, sudėti dėžę ir, tarkim, iš nors iš Čilės lietuvių bendruomenės susira žmogų, kuris, nu, aš jau kaip ir turiu žmogų patikimą ir tam žmogui nusiųsti. Bet čia yra toksai neatsakytas klausimas, nežinau, aš dar šito nesidomėjau, bet taip gali būt, kad tie daiktai būtų siunčiami ne oro, o vandeniu sukeltų. Tai ten gali užtrukti ir mėnesį ir du. Tai jeigu oro keliautų tas bagažas, tai ok, ten manau 2-3 savaitės ir tas siuntinys tikrai įkristų, atsiųstų, bet jeigu keltų, tai ten konteineriniu tuo laivu, tai ten gali būti mėnesis, du ir užtruks. O šito dalyko nežinau, kaip vyksta tie siuntimai iš Europos į Ameriką, į Pietų Ameriką. Taigi toksai, nu, veiškiai rizikinga, kai tu ten sudėdi pagrindinius savo daiktus. Tai geriau vis tiek turbūt keliauti yra man su savo visais daiktais. Aišku, čia šiaip daug ką galima ant savęs apsirengti, tai iš tų rūbų gal net tiek viskas čia gal tik atrodo labai daug, bet čia viskas susispaudžia. Turint omeny, kad aš turbūt kaip plaukiau dinojom, tai irgi tiek pat rūbų turėjau, tai ten tokį maišiuką suspaudė ir gerai, ok. Nėra čia kažkokios didelės problemos. Labiausiai va dėl turistinės įrangos bijau, kad, nu, aišku, tie sumažės, ta kuprinė, elektronika čia easy. Viskas čia susimės į tą tašiuką, čia į kokį antrą tašiuką, ant nugaros ir čia irgi viskas tilps. Na, aišku, dar laptopas. Pagalvoju, dviračių kelionė, kas liečia aprangą, tai irgi būdavo termorūbai, 3-4 maikės, 2 šortai tikrai, vaikščiojimo kelnės tos pačios, nuo lietaus kelnės tos pačios. Ko nebūdavo džemperio, vietoj džemperio būdavo plonas toksai užsegamas, tai nu, iš karto tūrio sumažė. Striukė viena, apatiniai, kepurė, akiniai, skarelė, tai kojinės trejos. Dviračių kelionė viskas tas pats liečia iš dalies. Čia kas prisideda vienas šiltesnis džemperis ir viena pūkinė striukė. Daugiau tai nelabai kas. Tai vis tiek tas mano kelionių principas, tavo daiktų kiekis, jisai vis tiek nelabai keičiasi. Blogiausia atveju reikės kažką dasipirksiu, bet tiesiog noris jau atskridusi šalį, jau turėti savo daiktus ir jau leistis į nežinomus kelius, o ne dar galvoti, ką čia dar reikia nusipirkti, kur čia nusipirkti, tai nesinori to, bet aišku, čia visko gali papulti. Tai va tiek info, lauksiu klausimų ir turbūt padarysiu kitą video tiesiog klausimų atsakymų, nes manau, iš jūsų dabar pasipils įvairiausių klausimų, taip kad skirsiu tam visą vlogą. O dabar, šią naktį bus -21 maksimaliai, kiek žiūrėjau orus. Ir nusprendžiau, kad nu, aš noriu išbandyti tą temperatūrą. Tai šitą gal paimsiu Renaldui Anapurna, o aš pats imsiu šitą mėgmaišiuką, tai čia yra tas, kurį naudoju ir 3 dienos saloje. Čia yra pravdas, bet aš manau šalsiu su juo. Kita vertus, įdomus bus eksperimentas, tai mes šią naktį praleisime naktelę Kleboniškio miške skirtingose palapinėse. Gal biškį laužiką užsikursim, dar kažką ir nes paskui nebebus tokių temperatūrų, pakris ir ten jau vėl nulis. Tai va šiandien paskutinė naktis, kada galim ištestuoti ir savo įrangą prie tokio šalčio, ir savo emocijas, savo fizinį pasirengimą, savo ne pasirengimą fizinį, bet save patį. Tai truputį daiktus apsimėtau ir keliaujam į Kleboniškį. Vau, užpildžiau. Bum. Čia yra pilnutėlė 70 litrų kuprinė. Tai va, realiai taip pat ir užpildysiu, kai keliausiu į Čilę.
Tai manau visai nemažai tilps, turint omeny, kad čia sukišta du mėgmaišiai, palapinė, termosai, kirvukas, piuklelis, čiučių trūbų, keturi daviniai karinių davinių maisto, du man, du Renaldų vakarieniai, poldukas, arbatėlė, čia nieko ypatingo nėra. Kastuvuką paimsim, Renaldas dar iš garažo malkelių pasims, ant rogučių užsimešsim, malkelių ir varysim mišką. Tai jo, tai sakykime, jeigu palapinė būtų mažesnė, mėgmaišis mažesnis ir dar kitas mėgmaišis išimtas, tai tikrai sugrūščiau ir visus rūbus čianais. Ir jo, beveik visą turisnį įrangą čianais tilptų. Tai jo toks taip grubiai atrodytų mano registruotas bagažas. Apvarytas dar įmešiu tą terbą, kaip sakau, ir tą plėvę. Tai visai gerai 7 litrų turėti. Žodžiu, Renaldas pasirūpino malkom, užmetė man rogučių, tai dasitemsim iki lokacijos. Nei vieno medžio nenukirtom. Malkos iš namų. Tai žodžiu, dar čia turi kažkokį surviving paką. Iški šviesos duosim. Surviving pakas, mano 7 litrų. Pas jį apkausitą mėgmaišiukais. Kas paruošta, kirvuką turim. Įrangą turim. Ieškosim dabar tinkamos stovyklavietės. Daug plonų sluoksnių prisirengiau. Tai nėra dar šalta. Kol judė, aišku. Ir šiaip aktualiausia. Daug nestorų sluoksnių, kad kūno šilma užsilaikytų. Tai užsidėjau termo maikę. Paprastą maikę. Tada dar tokį labai ploną seną mėgstinuką ištampytą. Kus irgi yra laisvas ant manęs. Ir tada... Ai, dar ne. Dar prieš tai užsidėjau storą mėgstinį ir tada viršaus tą palaidą. Žodžiu, daug sluoksniukų. Kol kas gerai. Rodo 21. Gal nuėti iki Neries. Čia kur aš einu vanduo, ne? Jo. A, matau, va. Jo, žinau tą savo. Ten tie krūmokšniai. Nu gerai. Viskas aišku čia su jo. Atrodos, Renaldas ne malkų paėmė, o padangų. Dūmas juodas. Bet gerai, laužiukas įsidegė. Gerai, sausos malkos, ne kaip tada, kai kūrėm. Tenais permirkusias smalkelės valandą laiko. Nu va, aš nusivaliau pagrindą visą. Visai neblogai. Galima bus jau statyti palatkę. Namai namučiai. Jo, žinau, ką sakysit, kad reikia dėti ant eglišakių, bet žinokit, šitos palapinės dugnas ne tai, kaip tas būna standartinis tokia cerata. Visi toksai plonesnis yra. Nors patvarumas tas pats, bet tokia jinai jautresnė medžiaga, tai bijau, kad paskui kažkur, kai dursiu, tai jau pradursiu. Negana to ir taip jau čia nais yra poras skylių.
užlopytų, tai vietoj eglišakių dėsiu savo tą šitą foliją ir ant folijos dar nežinoma kilimėlį savame prisipučinti. Nu ir viskas. Ir bandysim taip praleisti naktelę. O laužas visus pajėgumų duoda. Iš savo visų daiktų, tai turbūt artimiausia ryšė, tai būtent turiu su palapinė. Nu, blemačkė, aš joj, man atrodo, apie metus laiko jau esu praleidęs. Jau. Ten, aišku, kamera, kiti daiktai, nu, ten turi tą artimą ryšį. Patinka tie daiktai, kai naudojas, bet palapinė, tai kažkas kitam lygi man, ypač šita palapinė. Įeini į vidų ir iš karto namai. Iš karto. Niekas kitas. Namai. Nu, ką čia turim? Kaimiški lašinukai. Ouu, super duper. Taip. Ant lauželio. Gerai. Prašo, kad 0% telefonė. Telefonas mirė, persikrovė, bet paskutinis storis, kurį filmavau, liko įsisaugojęs. Bet esmė pačiam Instagram'e, žinai, liko įsisaugojęs. Nu ir užbaigiant vakarą, tuoj atitirpdom sniegelį. Ir užsipilsim karinių davinių. Pasiėmėm 4 iš Deivido. Tai biškį pašildysim prie laužiuko dabar, nes net suragėjo į ragą. Nu ir ko norėt, minus 21. Paskui užsipilsim ir užsikaisį. Davai, kaip tu. Nu. Ar pakoks, kad užviniosim? Pakoks, nes labai nukirktas. Ok. O, gana, gana, atrodo. Apie nebūtų. Nu va. Kažkaip negaruoja. Valgysim kiaulieną su grikiais. Pas Renaldo kiaulieną su daržovėm. Su daržovėm. Pusiau ant laužo, pusiau su vandeniu. Buon appetito. Viskas. Sveikinam su laužu. Laikas eiti į palatkę. Čiučia liūlia. Masakvo objektyvas žala. Žodžiu, turi 3 sluoksnius. Tokį lengvą. Ištampytą, tada maikutę ir tada termo maikę. 3 sluoksniai ant viršaus, tada skarelė ir bandito kaukė. Kojom ką? 2 kojinės ant viršaus, vilnonės tokios ir 2 sluoksniai, termo kelnės ir tada tokios plonos kelnės, kurios tikiuosi padarys man sluoksnį irgi šiltesnį. Dar neguliu. Dar ne. Tuoj. Gerai, šaika. Čiau ir susimatysime rytoj. Pasakysiu, kaip sekės. Iki.